kai yra suvokiama, kad yra didžiulį išorės grėsmė, kas vyksta viduje valstybės. Ir dar, Aurimai, naudodumės progą, kad čia galiu kalbėti, nes Lietuvos televizija radija jau sąjūdininkų nekviečia, reiškia, sąjūdžio, kurie nors sąjūdžio metai buvo, ne tik manęs vieno, bet ir visos eilės mano kolegos, reiškia. Ir naudodumės progą, kad dar to įstatymo pataisos nepriimtos. Aš noriu pasakyti vieną dalyką, aš manau, kad pastaruosius penketą, o gal net ir 7 metų, Lietuvoje demokratijos ir teisingumo lygis, nuo apie teisingumo pavyzdį mes jau pamatėm, sparčiai krenta žemyn. Ir mes